Sveiki. Bandysime surinkti kompiuterį. Turime pagrindinę plokštę, RAM-us, SSD diską, procesorių, instrukciją, kuri buvo su pagrindinė plokštė. Čia yra parodyta, kaip ką daryti. Galima pasižiūrėti, paveiksliukai. Reikės turbūt tik vieno įrankio pliusinio atsuktuvo. Prieš renkant kompiuterinius komponentus rekomenduojama nedėvėti statinį krūvį sukeliančių sintetinių drabužių, o turimą krūvį nukrauti paliečiant, pavyzdžiui, radiatorių. Taigi, pradedam darbuotis. Tai pagrindinė plokštė yra AM4 procesorius tipo, procesorius AMD Ryzen 5, DDR4 RAM'ai, SSD diską, dėsim M.2. Instrukcijoje pasižiūrėjau. Procesorių tiesiog atlenkiam šitą svirtelę. Čia yra toksai trikampis žymėjimas ir turėtų sutapti kartu su procesorium trikampio žymėjimu. Parodysiu. Tai dabar išimam procesorių. Čia yra kažkokia irgi instrukcija. Yra procesoriaus aušintuvas dėžutėje. Ir yra pats procesorius. Čia yra dar lipdukas ant kompiuterio išsiklijuoti. Taigi, bandom kažkaip atidaryti. Labai lengvai atsidaro. Imam, stengiamės nepaliesti pirštais. Va. Nepaliesti pirštais šitų kontaktų. Ir dabar tiesiog čia yra va toks trikampėlis pažymėtas. Ne, S raidė. Taip, čia va yra trikampėlis ir yra tas pats trikampėlis va čia pažymėtas. Tai mes dabar tiesiog va taip ir įdėsim. Paprastai uždėsim, va pajudinam, užsifiksavo, viskas, nulenkim jungtį, procesorius įdėtas. Dabar dėsim aušintuvą. Vėlgi, instrukcijoje čia yra parodyta. Labai daug nesigilinsiu. Rodo, kad reikia atsukti šitus varžtus ir nuimti plasmasinius kažkokius tai, nežinau, kas čia tokį yra, kažkokie tai plasmasiniai fiksatoriai, čia galbūt kažkokiam kitokio tipo aušintuvui dėt modernesniam. Vieną nuėmėm, kitą to nuimsim. Įsimam procesoriaus aušintuvą. Taip. Dabar AMD procesoriaus aušintuvai iš karto yra su termopasta. Čia jau padengta ir nėra jokių lipdukų, apsaugų, nieko. O tiesiog jei palieti, tai ir lieka piršto antspaudas, tai būkit atsargus, nelieskit. Dabar nežinau, kaip čia dėti, kurią kryptim, neįsivaizduoju.
Reikia pasižiūrėti instrukcijai. Rodo, kad AMD užrašas eina į tą pusę, į kurią nulinkusi svirtelį. Kažkaip taip. A. Nu, logiška, čia irgi užrašyta viskas iš čia žiūrint, tai jo, tai taip ir dedasi. Dar kartą pasitikrinu. Ne, iš tikrųjų ne visai čia žiūriu, kur reikia. Čia. Tai pasirodo šitos pagrindinės plokštės kitoj pusėj. Dedasi va tokia lentelė, ji jau buvo čia prisukta ir tie fiksatoriai ją laiko. Tai mes ją paliekam, kur ji buvo. Ir dedam tiesiog aušintuvą ant į laikiklius. Tai įstatėme ir tada iš tikrųjų nelabai čia taip tiksliai įsistato, bet pastatai ir kai pradedi sukti, tai sueina į savo vietas. Būkit atsargus, ten tą pastą irgi, kadangi jau atvirai yra užtepta, tai reikia neprisiliesti niekur. Aš truputėlį ištepiau savo procesorių per taip neatsargiai prisilietęs. Jo, ar sukasi varžtai, tiesiog va, nustoja suktis ir viskas. Ir baigiam, čia yra spiruoklės. Jos laiko čia turim procesoriaus aušintuvo jungtį, ji jungiasi ten, va čia parašyta CPU fan 1. Taip, čia ir jungiam. Viskas.